Pareini virs iš barą, antrą valną nakties, jau taip gerai pripisęs klyną, vos duris atidara, nu čia žmona jau lauk už durų, atsidara duris. Nu ką, gražuoli, tai ką aš tau sakiau, a? Sakiau, du bokalai alaus į 10 valandą, ką man namuose būtum. Nu, brangioji, nu žinok, jei boho, nu būsiu tikriausiai sumaišęs. Prenumeruok Anekdotai TV kanalą ir klausykis pačių naujausių bei juokingiausių anekdotų.